nešiu galvą, tai čia. Kolegas, čia pas mūsų paėmė kaip įkaitą. Lopai kurva, lopai nepieškojo. PD paėmė kaip įkaitą, kolega Darvio. Kaktus pasirinkti. Rakink duris, kurva. Aš tavo karočių pareigūnų išsiųsiu Havaitoje. Tai kolega, čia Karvinas atrakinta pasą vedės. Ne, ja, tai gal atrakinta duris. Tu matei ką tik? Turi pideką? Ką? Ta, mintas karočių mato, kad jo kolegai nutaikytas ginklas, sakau, tyliai per ratį, jis toliau kalba. Tai kaip čia suprast? Tai turi nufilmavusi. Nu tai. Rakink duris, tai gal rakina, ką jis pisa, proto, kad negali. Turi, taigi visus raktus neknys, protas šitų durų nebūtum atrakinęs. Rakini, duris, tai... Ginklą, atink iš čia ir man tu, piktą ginklą, pistoletą. Pareigūnas, davai. Man ginklą paduodi per tas grotas, kuruo per tą skylę, nacho. Stogų paleidžia. Taigi, atiduok ginklą pirmą man. Nepatogu. Tai va, su viena rankai ištraukiu, va, pa... Rimu, nakai. Vsio, paėmiu, nacho. Dabar tai bus šventė. Hahahaha, kurią lopą. Tik jis negali išeit. Aš raktus palikęs mašinoj. Skirtumas, tu žinai, kad tavo kolegas tavo gyvybės nevertins, aš tave nušausiu. Kurva! Bulia, tikras šautuvas, eik tu nakui. Dabar tai pažaisim, čia kurva, da to nebuvo, na. Čia man ką dabar filmuoja tiesiogiai, kurva. Visas pasaulis mato. Kur tie mentai, kurva! Jis yra čia tas kitas, tu Karvinai, tu pats matai, ką tavo kolegas daro? Nu, aš mačiau. Aš tave galėčiau nušaut dabar šitą dalyką. Bet šitas nenori šaut, suprantėtų tai? Mes vertėm savo gyvybės, kurio... Atrakink durysius, bled, per spiną šaunu 3 kartus, nakui. Pastraukit į spiną šausiu. Čia šaruotas durys. Bled, užpiso, na. Nenusijama. Nenusijama, kurio branerotas, sako, kurva. Tai gali būt, na, titaninės kokios supestas. Nu tai lauksim vyresnio pareigūno, pasiimsim mašiną, važiuosim, laukysim. Tegu man jis tik durys atvinuo, tai daro tos trauk paskui atgal, nachui kas. Tai taip, aš čia stovėsiu. O šis pareigūnas į darbą prapys dabar. Jė, tai kai jis ten automatą dar rodė turi, ne? Jo, jis ten mano. O tai čiūpnius! Imk, kruočiu, nuim jam nu nukaras, nuim, greit, staigi, nuim. Yra. Nuim. Pasiekit tu ten. Ten gink... Pasiekiu. Esam seniai pareigūniniai, karočia, bentą įkaitų turiu paėmęs. Atiduok automatą, nuimiu, na. Aaaa, bliai! Užteks, kurva! Ne, Monakas irgi uždarytas, karočia. Dabar, ar... Kaip pasakysi? Vos su Monaku dabar mentą apiplėšinėjom durų, nieks negali atrakyt. Aaaa, bliai! Kūra, da taip nėra buvę. Davai, greičiau važiuok reikia, karočia, Monaką traukau. Ja, kur tie mentai, gal įdūris daro, nako? Nežinau, jie neapsirodo netgi čia. A tai tavis nepieškojo senį, nepieškojo tavis? Ne, aš pats atidariau. Dalbajobai, kur? Pamokai, karočia. Visam gyvenimui, bled. Gerai, ką mano... Taip, turiu įkait. Dabar gerai. Gerai, ką mano haukė. Tuoj, pasigydysiu nakui. Su mikrofonu. Va šitas pareigūnas į Havajus išeis. Ateikit čia. Ateikit čia. Aš jumis paleisiu. Paleisiu. Papysi tu, kurva. Dabar ateini čia, atrakini man žmogų, karočia. O tu žinai, kad dabar gali į Havajus išeit? Tu neįvertinai savo pareigūno gyvybės. Ateik. Tu toliau kalbėjai, o, du ateik čia, ateik. Išleist. Varam iš čia, varam. Vsio, rankas pakelk, laikyk. Ko čia buvo? Palauk, seni, palauk. A, gerai, einu. Rankas pakelęs, eini. Pakelęs rankas, kad matyčiau, bliad. Mum mašinos tai transporto priemonės, kad išpistysit čia. Turi mašiną blaukę? Raktelius. Turiu, ateik. Vsio, viskas. Atrakinį mašiną mes paleidžiam pareigūną, pisam iš čia. Rankas, kad matyčiau, kurva. Čia saviškiai? Starova. Atidarykit kažkas duris, atidarykit duris. Tai paleisk, pisam viskas, na. Sakė, paleisk, tau. Paleido.
Čau. Važiuojam, palauk. Pysam iš. Šau. Šau, dabar varam. Be padangų. Iš ko šaulė? Lopai. Bet tu tai gal... Nu, ragai, čia tai sakai.